Sveiki, čia Santa mūsų Andrėjus. Sėkim, ką mes gavome? Mūsų produktukai. Tada nusipirkome indaplovių tabletės. Jos yra labai geros, yra 3 sluoksnių. Tačiau yra 60 vienetų, bet aš žinau, kad jas laužau į 3 arba net 4, kai kada dalis, arba į 2. Priklausom nuo indų užterštumo. Tai žinokit, tikrai užtenka daug daugiau negu 60 dienų, pavadinčiau taip, 60 tų tablečių. Toliau, ką mes dar gavome? Gavome spalvotų drabužių skystas priemonė, kuriai būtina nusipirkti papildomai tokį dozatorių, nes tada pakeitė šitą užpilį, nes šitas dozatorius turi sužymėjimą mililitrais, kiek reikia pilti. Tačiau aš pilu, žinokit, maždaug pusę to dangtelio ant vieno skalbimo. Pilnai užtenka ilgam. Taip pat rašo 33 plovimai, bet tikrai daug ilgiau užtenka negu 33 plovimai. Čia būtent yra skirta naujas atsiradęs gaminys spalvotėms ir tamsiems, juodiems, tiems vadinamiems drabužiams. Tikrai labai gerai plauti, nes drabužiai, tie, kurie būna biški pablukę kai kuriems žmonėm, tai juos net atgaivina, patamsina, paryškina. Tai vat labai labai geras dalykas. Toliau taip pat, ką dar gavome? Gavome šitą Garden Bloom skalavimo priemonę. Šitai yra skalavimo priemonė aštresnė negu Alpa. Ir aš ją naudoju dažniau negu kitas skalavimo priemonė, vien dėl to, kad tikrai jos aštrumo nėra tokio didelio, jinai turi biškį stipresnį kvapą, bet yra pliusas tame, kad kai tu išplauni, drabužius eini džiauti, to kvapo jokio nebelieka, tiesiog labai geras dalykas nuo drabužių elektrinimus. Rašo 100 plovimui, bet tikrai užtenka daug daugiau negu 100 plovimam. Toliau, ką mes dar turime, taip pat tą pačią skalavimo priemonę, bet prie tos pačios būtina taip pat įsigyti tą dangtelį, kamštelį, kad galėtumėte pilstyti, nes aš irgi pilu po pusę maždaug to induko. Jo talpa 1 litras, kaip ir to visų tamsaus plovimo. Toliau yra lokas. Lokas yra universali priemonė tokia, kad jie galite plauti grindis, namus, valyti, langus, ką tik tai norite, ką tik širdis greičia. Taip pat galite plauti kokius nors vaisius, ar daržovės, ar jeigu kur važiuojate, įsipilate mažą buteliuką, bet ką noriu pasakyti. Bet su šita priemonė mano vaikai yra užaugę. Iki kokių, man atrodo, 2 su puse mano vaikai prausavos tik po vandeniu. Tačiau vėliau pradėjau plauti būtent su šito loku vaikus, truputuką nuprausi ir viskas gerai ir nieko nenutinka, nes tai yra natūralus produktas ir turi kvesto formulę, kuri tiesiog į vandenį praskėdus, jinai tiesiog susiskaido ir jinai tampa nebe tokia koncentruota. Tai savo vaikus žinau, kad tik kokių 5 metų dukra, vat ir sūnų, prausiau tik tai su loko, nes tikrai labai gerai. Plus, jeigu mėgsta jūsų vaikai maudyti su burbaliukais visokiais tais, tai tiesiog nutrusiu vaiką į vonę įpilį vandens, įpilį loko šito ir pilną burbaliukų ir tiesiog labai paprasta ir, sakyčiau, nėra brangiai priemonė burbaliukam padaryti, nes įprastai vaikams siūlomi produktai, kad prausti ar panašiai tikrai nėra gerostis, o šita yra labai labai gera. Toliau, kas čia yra? Čia yra indų ploviklis. Indų plovikliui užtenka, žinokit, be proto daug. Yra tam skirtas dar buteliukas, kurį reikia skiesti. Parodysiu va šičia vatoj. Ir vat, kai tu praskėdai, jo užtenka be proto ilgam. Taip pat vaisius plauti ir daržovės plauti po juo labai labai gerai, nes nuplauna visą chemiją, visokias kitas medžiagas, tų, ko mums tikrai nereikia. Bet labai geras dalykas indų ploviklis, nes ištenka iš 1 litro, žinokit, labai daug išeina buteliukų pasidaryti. Tas kamštukas, kaip sakiau, ir dar vat, turime premium skalbimo miltelius, jie yra universalūs milteliai, jų užtenka kaip kodą, kiek čia rado.
Jų rodo 72, bet tikrai užtenka daug daugiau negu 72 plovimam. Jom galima spalvoti su baltus platų, bet nu, spalvotams tai geriau plauti tuos su tamsiais arba color milteliais, arba skistu tuo naujų jų color milteliais. Color skysčių pavadinti. Tai va, esmėtame, kad atsidarai, tos miltelius galima nusipirkti dėžutę, būtent specialią, mes turim, kur galima sudėti miltelius, supilti, nes čia yra 3 kg šitoj būtent dėžutėj mano. Ir va, atsipili ir jie tada labai gerai ilgai stovi. Kame esmė šitame yra piltuvėlė. Piltuvėlė yra, nes šita pusė, man atrodo, va šita va, parodyta mililitrais. 30 ir 60, aš dažniausiai žinokit pilu po pusę. Arba net biškį mažiau priklauso nuo skardinių užtirštumo, bet tikrai žinokit, nereikia pilno piltuvėlio pilti, nes labai labai gerai išsiplan. Taip pat prie tų miltelių reikia dar va šitokio va, šitoj pusėj va, žiūrėkite, parodžiu tokio induko, nes į įpilį ir skalbimo mašiną paima tikrai miltelius, nes tą dedi induką į būgną tiesiogiai ir nereikia tiesiog pilti į skalbimo mašiną, nes ne visos skalbimo mašinos sugeba paimti miltelius ir ten bla bla bla. Tai va, tai mano toksai, oi, toksai vat sintinata kapas iš MV. Tikrai vat labai labai daug visko ir labai labai daug gero. Kaip matėte, MV siuntą išpakavau. Toje siuntoje buvo daug visko gėrio ir tikrai jų ilgam užtenka. Man labai patinka, nes įprastai indų ploviklio to litro išeina 18 ar kiek ten buteliukų priklauso nuo skėdimo normos. Aš skėdžiu maždaug 1:8. Turim 500 ml induką ir tenai tiesiog įdėti įpilį vandens ir truputį indų ploviklio ir labai ilgam užtenka. Taip pat ir miltelį ir visokių kitų priemonių dažniausiai mums užtenka apie pusę metų. Tai įsivaizduokit, 3 kg pusė metų. Aš dažnai kadangi plaunu, į dieną būna 2, 3, 4, net 5 kai kada plovimui. Tai žinau, kad labai daug susinaudoja, bet užtenka maždaug apie pusę metų. Tai yra didelis laiko tarpas, sakyčiau, kai pažiūrėjau kilogramą. Tai va, tai labai didelis laiko tarpas ir tikrai labai apsimoka įsigyti koncentruotus ir tikrai gerus produktus, negu pirkti nekoncentruotus ir kurios miltelius jūs kvepuojate, o čia tiesiog nieko išplauna ir nieko nėra. O dabar su šeimyne dar papustime kėmę, smagi praleisime laiką. Pamojuok! Matot, koks rimtas, net nenori mojuok. Tad papustim kėmę ir tada kažką skaniai pavalgysim prieš pietų metą. Va, žiūrėkit, tiks. Va, tik ką tik buvo pūkai. Ir dingo jį. Lėlė! Sveiki, šito. Šiandien yra antradienis ir važiuosiu apsipirkti. O ką įsikysiu, bet ir rūdinai parodysiu jums. Bet prieš tai, kaip visada, atsigersiu vandenuką. Iš savo jau naujos infuzin gertuvės. Dabar yra pusė 8. Iš tikrųjų labai tingiau keltis, bet gal dar bus naktinis turgus ir gal ką nors gausiu. O jeigu negausiu, tai tada važiuosiu į didmenos skyrių į Lidlą, iki Vrelio ofiso reikia nuvažiuoti ir nuvežti daiktus. Jis supakuok siuntom dėžių reikia. Ir atrodo viskas, važiuosiu namo, bet jaučiu pusė dienos pravažinėjus. Nu, bet gal kaip nors, kaip sakant, išgyventi. Tai va, važiuoju ir susitiksim dabar. Dar, žinokit, be 18 minučių, 8 ir urmo didmenos naktinius turgus dar veikia, tai žiauriai fainai. Apie jūsų apžiūrėsiu, gal ką nors įsigysiu, o jeigu įsigysiu, patinai parodysiu ir jums pamatysite, manau, tikrai, tikrai. Kaip matėte, nusipirkau dėžę pomidorų, mokėjau 3 eurus, o lietuviškų šparagus, tuos gražus tokius pasakinu, mokėjau 2 eurus. Nerealiai, fainai, o dabar važiuoju didmenos skys, kai skysiu, bet neparodysiu ir jums. Kad važiuoju vėl pro tą moteriškę ir nusipirkau dar vieną šparagą, tai dabar 2 šparagus turėsiu. Nerealiai, fainai, laukiu, kada bus pigus jie ir pagaliau atėjo tas metas, galėsim valgyti jų daug, daug, daug.
Labai daug žmonių Didmenos skyriuje, net mašinos nėra kur pastatyti, tikiuosi rasti bent vežimėlį kokią ar ką nors, nes, nu, man reikės daiktus susidėti ir nes tarp rankų visko nenešiu, kaip sakant. Nu, tai ką, apsipirkau urmą, kaip matėte, prisipirkau daug visko, su bananais juokutis, nu vienas, sakau, kiek bananai? 8. Sakau, jie 8 eurų tikrai nevertė, sakau, nu, paspausti viršus, nelabai gražus. Tai čia koks kilogramas? Sakau, 5 eurai. Ne, 8. Nu gerai, 7. Ne, iš vis buvo. 10 eurų už tą dėžę, sako. Sakau, nu tai kad negražiai atrodo. Sako, tada 8. Ne, sakau, 5 eurai. Žiūri mane. Ne. 7, sakau, nu tada 6, tikrai daugiau nevertėjo. Nu gerai. Tai va, tai žodžiu dėžę bananų vietoj 10 eurų, tu mokėjau 6 eurus. Taigi mokėkite derėtis ir rūpintis savo finansais. Tai va, apsipirkau, matėt, ir kur džiavinti vaisiai ir sėklos visus. Vienas buvo kilogramas saulėgražų, vienas kilogramas avinžinių, vienas kilogramas lešių ir dar buvo tarp to geltono anakadžio apie 400 gramų. Pasimau per mažai, netilpo pusę kilogramų, kaip kad maniau, kad nusipirš. Nu, bet nieko tokio, vat, o daugiau kaip ir savo indėlius nedėjau, viską kitą matėte. Ryžių va nebuvo. Žiauriai blogai, nes mes labai mėgstam ryžius, bet nėra tai vadinas, nėra ką darysi, tai va, dabar važiuosiu iki galofisiko, nes dar supakuoju, aš tai darysiu tik už pusę valandos arba iki lėto, nežinau, nu, kur važiuosiu, pamatysite ir jūs. Dar išgersiu vandenuko, nes biški pilvas, kur kai jaučiu, noriu biški valgyti, jau tikriausiai, nu, bet nieko tokio, pagyvensiu ir pusę dienelės nevalgius, būsiu gražis, ne, nu, kaip sakant, pabadausiu. Nes aš mėgstu šiaip pirmoji dienos pasi, dažnai nepavalgyti, pabadauti. Taigi, urmo, mano skyriu nenusipirkau paprikų, nes kosmosą kainavo, gal čia bus turmo centriniam turke. Pasimsiu savo vat, šitą kapšelį, va šitą savo, ir žiūrėsiu, gal ką nors rasiu, o jeigu nerasiu, tai tada gal Lidlę rasiu. Arba jeigu nerasiu iš viso pigesnių paprikų, tai tada iš vis nepirksiu. Ką man jūs reikalingas? Tik vaikai jas graužia, jie mėgsta. Labai jam patinka. Nu gerai, nu, jau kuriuosiu, kažką parodysiu jums. Nu vėjau, ką man, 3,50 € už kilogramą. Ne, tikrai nepirksiu, geriau pusiu be paprikų. Dabar važiuosiu į supakuok pusę, manau, pirkti dėžių sunto. Jeigu ką, palauksiu ten chemikos, aš negi sunku. Ne, būsiu pati pirma. Tai palauksiu, jeigu ką, ir važiuoju. Buvau jau nusipirkau savo dėžės, tas kurių man reikia. Jau ir ofisiuką aplankiau, nuvečiau siurblį ir ką dar? Vandens, kad turėtų. Ir šiaip sako, jam nieko nereikia šitų pervario. Ką man ten reikia? Pasiemęs mano 2 litrų bonkę. Ką jūs manot? Pasiemęs vežas vandenuko. Tai šiam palikau 5 litrų bonkę. O šitą išvešiu namo. Šiaip labai fainai, kai yra skirtingų dydžių bonkės, nes tu jėgas gali naudoti. Kaip tik tai nori. Ir kada nori pagaldyti, kiek reikia daug vandens, mažiau, tai va 2 litrų bankė labai patogiai va suimti, žiūrėkite. Va šitai va. Ir į... Oi, neškripšiu, va. Ir telpa į tą durelės šaldytuvą, jeigu norite atvėsinti. Dabar važiuosiu iki Lidlo, o kai įsigysiu, būtinai pradėsiu jums. Dar reikės suvažiuoti iki dekalinės kūros. Bet tai čia žinot. Kūras, tai manau, visiems čia būtinas. Tik va labai mažai, kai važiuoju, mažai reikia dabar kūro. Tai va, važiuoju iki Lidlo, ką įsigysiu, būtinai parodysiu ir jums. Žiūrėkit, kokie pergalės koncerne važinėjantys traktoriukai dirba gražiai. Ar jūs matote, kaip gražiai važiuoja traktoriukai?
Nu, bet kaip aš nusikalbėjau, važiuoju iš Pergalės koncerno ir kalbu apie Pergalės koncerne važiuojantis traktoriukus. Visai, Wolfas Ergen, ar kaip jis ten vadinasi, kur alaus daryta, nes priešais jie yra mano virelio ofisas, tai va, tenai traktoriukų dažnai pavažiuoju, nei jie žinokite, labai dažnai iš tikrųjų. Tai virelis būna atsiunčia kokių nuotraukų, ten žydukai, danukai, mėliukai pažiūrėti, tai labai būna laimėti. Matėte, ką įsigijau Lidlio, dabar važiuosiu į Maksimą, ką Maksimą įsigijus būtumai parodys ir jums. Viskas, apsipirkau. Kodėl pirkau tą kokoso kondensuotą, nes ryduko pirmadienį gimtadienis ir buvo su nuolaida ir dar to migdolų pieno pirkau vien dėl to, kad būtų puta pienas per gimtadienį, nes buvom nusprendę, kad per Miliuko pas gimtadienį, per Rytuko pas gimtadienį, nu per visų gimtadienį, kad būtų puta pieno padaryti, nes su mūsų kavos aparatu galima padaryti pienas ir daug putos ir ten nusibėrė cinamono arba kakavos dar truputį kokio sirupo ir nerealiai jam patinka. Tai nusprendėm, kad būtent per šventes mes pasitengsim visada padaryti tokį pieną, kad būtų džiaugsmas. O daugiau kaip ir nieko tenai nenusipirkau, tik prieskonių, kurių reikėjo labiausiai. O dabar važiuosiu pas šeimininkę, reikės viską sutvarkyti, nes, nu, beveik daiktų dar bananas šat. O jėtas, man, kaip jau, daug darbų. Tada susitiksime vėliau. Mėlėjai, noriu jums papasakoti, kodėl yra tu pervarę daiktai geri. Pradėsiu nuo to, kokia mano rutina yra, kai apsiperkam. O kaip apsiperkam, aš nunešu visus maistus į namus, vaikai supilsto, sudeda, kur ką žino. Ko nežinau, tiesiog aš tada susilgau. Bet šis atvejs buvo toks pat, kad vaikai sudeda viską, ką ten reikia. Ir grįžtų dabar namo ir sako, mama, su kuo kas nutiko? Žiūrėkit. Rodo man šitą stikliniuką, avinžinių. Ir sakau, tai netelpa tikriausiai, kai būna, kad netelpa. Sako, ne, mama, žiūrėk. Esmetame, kad sudužo vėl mano stiklinis indas. Tai visa laimė, kad vaikam nieko nenutiko, niekam nieko nenutiko, tuos avinžinius išmėsiu su visu tuo stiklainiu, nes nežinau, ar nėra stiklo viduje. Ir jūs ką norit, man sakykite, bet auginant mažus vaikus ir norint juos apsaugoti nuo va tokių va dalykų, kad nesusižeistų ir nesusižalotų, tai pervario gaminiai yra vienareikšmiškai gerai. Jie yra gaminami iš kokybiško plastiko, be cheminių medžiagų, ir tikrai labai gerai 30 metų garantiją duoda. Ta, ką jūs atnešat perdirbimui arba broką kažkokį atnešat, kad pakeistų tokį patį gaminį. Ar panašiai, tuos gaminius, kuris tu pervarys surenka, brokuotus broko, gamybos metu padarytus brokus ir panašiai, jie tiesiog paima ir perdirba. Nieko neišmeta, jie tiesiog perdirba. Ir tikrai neteršia gamtos. Tu išmetęs tu pervarį bet kokį gaminį, neterši gamtos, gamta tau padėkos, nes tuos gaminius suvalgys tiesiog vabaliukų, nes jie yra natūraliai padaryti, ne iš kažkokių cheminių medžiagų ir panašiai. Taigi saugokit save ir ypač vaikus nuo tokių va dalykų, nes, nu, nežinau, kiek jau stiklainių sudaužim, iš tikrųjų, kai neturim dar virtuvės, stiklainėse, kai matomų vietų yra ir panašiai, bet žinokit, saugoti vaikus tikrai galite anksčiau prieš atsitinkant nelaimiai. Labas rytas, šiandien yra ketvirtadienis, vakar gavau, kadangi atsipirarius siunta, unboxas bus kitos video formatu, tai galėsite pažiūrėti, arba buvo įdėtas, arba dar tik tai bus įdėtas, galėsite pamatyti taip pat. Vat kviečiu dar prisijungti prie mano tupervario komandos ir įsigyti produktus pigiau, gauti dovanų, sutaupyti ir visus aprūpinti kokybiškais ir gerais gaminiais. O šiandien važiuoju iki ofiso, nes virelis užmiršo man atspausdintus lapus atvežti, kurios dedai siunta visada. Taip pat be proto daug siuntų išsiųsti. Čia siuntas, ten siunta, čia siunta ir dar ten kažkur siunta. Ir dar tarp maišo tupervario yra, žinokit, pridėta daiktų, kuriuos turiu nuvežti žmonėm.
ir dar atvežė šiandieną pasimti, dar du žmonės, nu žodžiu, turi kalų, šiandien milijonas yra, bet dar turiu nuvažiuoti iki urmo, dar turiu per kažką redukui su gimtadieniu. Ir vat, dar ir miliukui, ir ridanukui reikia tada nupirkti kažko. Nu tai va, žodžiu, nupirkti kažko ir va tada jau važiuoti namo. Žodžiu, važiuoju, o ką veiksiu, būtinai parodysiu šiandien ir jums. Užsukau į urmą, įsigijau dvi datulių dažutas, nes ridukui tortą reiks daryti. Ir dar man į mano pervario asotėlį tokį pylę kokoso drožlių, šitam... Mokėjau eurą 70, tai man atrodo, labai nedaug, čia būtų apie pasikilo gal yra. Tai o dabar važiuoju kažkur toliau, kur toliau, parodysiu jums. Va, virelis pamiršo man paimti tokius va lapikus, kur klientams įvedu su receptais kokiais į jų užsakymėlį. Dabar einu supakuoti viską ir iš siuntas vešime. Siuntas sudėjau akropolį, viskas tilpo nerealiai fainai, lyginant su nuo kartu, kai reikėjo omnivos iškoti per visą miestą, kad sudėjote ir LPXPS žiauriai gerai, kad radau vietos. Eisiu dabar į akropolį, nupirti ten šiukšlių mušų ir dar kažko reikėjo, tik esu jūs pat nepradysi ir jiems. Žodžiu, neužfiksavau, kur pastačiau mašiną, tiesiog jau pastačiau ir variau su reikalai, laikštau čia ratais, kada atsieškiu savo mašiną. Pasirodo savo mašinas nemačiau, nes užstatė didelį sunktą furgoniuką vadinamą. Ir nemačiau, nes mano gimaža pasislėpė. Tai va, dabar rodysiu, ką nupirkau. Kągi, aš nupirkau savo vaikučiams. Dovanų. Kadangi vaikų diena, tai visiems reikia. Tai va, čia sena danuko kepurė. Kadangi jam yra mažoka, tai va, nupirkau tokią naują kepurytę su mašinytės. Labai mėgsta mašinytės, kadangi. Tada nupirkau... Ridukui. Buvo 40% nuolaida maksimo visiems drabužiams, tai nerealiai fainai pasisekė, bet tikrai nedaug smagau. Tai va, šitą va ridukui maikę nupirkau. Tada nupirkau miliukui savo mėgstamam blizgučius, va tokį mėgstinuką. Tada nupirkau va ridukui su tokio makytame, esmė tame, kad tos akytės pakyla ir tada mato visai kitaip, ne juodai. Žvaigždutė čia kažkokios tokios kalnusi. Tik aš nemoku su viena ranka čia patirti. Nu žodžiu, žvaigždutė. Ir va, su žvaigždutėm arba juodom akytėm gali būti. Toliau dar miliukui nupirkau, o išsikabinu. Tokią maikutę suknelę su minė, nes jai labai patinka minės. Toliau, ką dar nupirkau, čia danukui maikutę ir dar, kadangi riduko gimtadienis, kadangi visiems po du daiktus nupirkau, kadangi ridukas pasijausti skirtinis, tai dar ir va šitą mašinytėm spalvojimą. Ką dar čia nusipirkau, kakavos, nes buvo su nuolda, šiukšlių maišų buvo ir ridukui ant gimtadienio picos padaryti sūrio. Nes jis labai norėjo šitų sūrių, savo pizzo. Tai va, dabar važiuoju toliau klientėm vežti siuntinės, žiūrį sušilau, labai nefaina yra eiti, labai tvanku, kai sutakau, kai eiti, nu žodžiu. Nepatinka man eiti prekybos centrus, va taip va sukaukėm, nes nėra oro, geriau urmė, tai manau apsipirkti, kur eini ir ramu. Tai va, dabar važiuoju pristatyti dar dvi siuntas ir važiuosiu tada jau namučio. Nu, žinokit, kaip gerai, kad tą dieną nuvežiau vireliui į ofisiuką vandens, nes man šitą bonkį, jeigu išvažiuoju visą dieną, tai yra per mažai. Tai užsukau, įsipyliau dar vandenų kopiną. Labai man gražiai, kaip jinai vartas, žiūrėkit. Apsiverčia, tad burbuliukai tokie. Matot? Labai gražiai atrodo. Tai va, dabar važiuoju, nuvešiu dar dviem draugiam siuntas. Ir tada jau važiuosiu namo, manau. Nes labai pavargau. Ranka dar tas skauda nuo savaitgalio. Šiandien labai suimėčiu visą. Pasitempiau, ar kaip ten būna vadinasi. Ir tikrai šiandien netirpsta, jinai atrodo. Nu va, tai žodžiu, jeigu ko nors turėčiau dar papasakot, patinai papasakosiu ir jums.